9 valandas miegojau, tai super. Tai ką, šiandien vakarieniai, oi, vakarieniai sakau. Pusryčiam. Pusryčiam per brūkšnelį pietus turbūt. Va. Gera. Gera maistą. Yra nėra. Sveiki atvykiai į Hamiltono sodus. Einam pasižiūrėt. Iš tiesų, aš dviratį labiau bijau palikta tuščia prirakinta, negu su daiktais neprirakinta. Šiaip atrodo, tai paimsi, nuvažiuosi. O tada galvoju su daiktais, nu kas čia ims, kas čia važiuos su ta fūra. Kažkaip per tiek metų toksai mąstymas išsivystė. Nu ką, einam pasižiūrėti sodą. Geras oras, visgi pasitvirtino formulę, kad geriau išlauk biškį ir turėt gerą orą. Let's go! Sodas. Čia nuo to basinėlio išsiskiria keturios kategorijos, skirtingi sodai. Amerikietiškas, japoniškas, indiškas tenais toliau bus ir dar kažkoksai. Po 6 kiaušinių su šoninė labai gerai kavutė. Po soda. Moderniam, dabar kinų, bet čia daug anglų, japonų, indų, italų, tropical, surrealist, čia belė, kiek to sodo.
Nu vėl grįžau čionais į centrą. Turiu pripažinti, kad kinų sodas turbūt labiausiai paliko įspūdį. Italo toksai labai surištas to baseino architektūra, tie liūtai, fontanai, su fontanu labai surištas toks kaip ir sodas, bet nelabai tu jo pačiupinsi. O vat kinų man toksai, tie bambukai, žiauri gerai atrodo. Turim ir daugiau sodų, tipų. Prašiausias, tai gal, manau, Indijos, toks tai kažkoks babuško sodas užsadintas. Einam toliau. Šiaip tai jo. Aš įsivizduoju vasarą, čia nais tikrai žmonių srautas didesnis, manau, ir patys augalai labiau bujoja, nors ir va dabar, ką jau, pirmas žiemos mėnesis praėjo čia nais, liepa prasidėjo, bet vat, kaip matot, žydė augalai, nelabai stipriai, bet žydė. Man tai čia dar vienas serimsiamo žemėlapis misija. Paradise Garden. Jo, tai kinų praėjom, japonų praėjom, indijos praėjom, italų praėjom, anglų buvo tas pats pirmas. Ir Amerikos su tuo tokiu žemu basinėliu skaidriu. Amerikos prastas gan, anglios sausau, indijos įginė kažką. Labai simple. Japonų, kinų, italų, tokie, sakyčiau, geriausi. Ką, čia turėsim maorių. Virtuvės sodo, kitchen. Sustainable backyard. Tvarų galinį kiemą. Kažkokį herb garden. Ir egiptiečių. Šitas tradicinis maorių. Pasižiūrėsim. Virtuvės sodas, mums ūkiškai sakant, tipinis sodas pilnas rabarbarų, uogų, ridikėlių, petražolių ir panašiai. Burokai ten mamato auga. Irgi sodas, tik dažniausiai žmonės sodas neturi tiek žemės, kad taip gražiai pasidaryti su takeliais, va, su trinkeliam, plytelėm. Nu, aš ieško egiptietiško sodo, man įdomu. Nu, o, svoguniukų, plebačkai, galėjau čia anksčiau ateiti, būčiau pasiskinęs prie kiaušinių savo pasikepęs. Dar jeigu mėtų kažkur raščiau, tai mėtų arbatos pasidaryčiau. Jo, prašoviu, svogūnų prisiraunė iš sodo. Tai tu nieko čia nemokamas įjimas, bet kada gali ateiti? Nu, einam žiūrėt. Senovės Egipto sodas.
Nu, Egipto sodai aš duodu stiprų 10, vien už tai, kad kaip sugebėjo visus raižinius atkartoti ir piešinius, žiauri gerai atrodo. Čia ta prasme, kurią kultūrą aš labiausiai domiuosi, tai Egipto. Ir man, nežinau. Kitas pasaulis. Tai labai labai. Aišku, matosi, kad daug augalų yra dabar nežydintis, net lapų neturi, tai turbūt vasara čionais žymiai gyviau ir žaliau atrodo. Bet taip viskas gerai surišta su architektūra, tai kosmosas. Labai gerai atrodo, labai tikroviškai. Viskas išraižyta. Nu, picturesque garden. Įkvėptas pasakų, piešinių ir romantiškų vietovių. Pažiūrėsim, ką čia gero. Jau nedaug liko, beveik visus apėjau. Bet šiaip fainai, ta prasme, sodas didelis. Yra kur pasivaikščiot, wow. Wow, čia geras. Jau įėjimas man patinka. Tikras akmuo. Neimitacija. Nu, čia tikrai iš pasakų. Nu ir koncept sodas. Nus turbūt vienas paskutinių. O. Su raudonais medžiais. Nu, dar žinutės negavau, bet bandau važiuoti ir paklaus, kaip mano kompiuteris laikosi. Teoriškai turėtų būti pabaiga. Nesakė vakar atvyk tokį metu. Kokį ir atidavė kompą, tai maždaug 2-3. Turėtų būti baigta. Tai pažiūrėsim, ar padarė ar dar ne. Viskas, sutvarkė man kompą, super, 300 eurų kainavo, bet ekranas nuliovas, man tinka. Grįžau į kempingą, žinai, susimontuosiu vlogą, nes mačiau, kad kompas įsikrauno. Pakrovėjo nepasėmėm, va, ką norėjau parodyti, tai poilsio kambarį šito kempingo.
arba TV room, dar tai vadinasi. Senas geras Panasonicas. Tai va, toks va tas televizoriaus kambarys. Man plačiau čia vlogą, bet net stalo nėra. Tai jo, kaip aš sakau, mažesnis už mano kambarį. Taip keistokai, tiek suinvestuota į teritoriją, bet jie tas bendras zonas tokias, tai visiškai kamurkė. O man tai kaip ir dina, aš su palapinė, bet tiesiog va, žmonės, kurie perkasi čia nais, aišku, jie namukus turi, tai jiems šiandien nereiktų poliso kambarių, bet kas su kemperiais, tai vis tiek norėtųsi turbūt žmonėm gal kažkur pakris, ne tik toj mašinai būti visą tą laiką, bet jo, čia to nėra. Ką dabar einam? Testuot, kaip atrodo kranas naujas. Ai, tipo, aš galvau, kai keičia ekraną, tai tik tais... Ta dalį išima ir naujį lipdo, bet... Čia visas rėmelis naujas, supratau, tai visą šitą segmentą naują keičia. Viskas aišku. Aš ir žiūriu, kad nuliovai jokių subraižymų. Super. Nes, kadangi jau turiu 4 metai šitą kompiuterį, tai net klavišai, tas va, visų klavišų kontūras buvo įsispaudęs į ekraną. Nu, taip nežymiai, bet nesvarbu, kiek išsiblyžginančių ekraną, vis tiek tie klavišų kontūrai jau buvo ant ekrano. O dabar jo, visiškai naujai. Ar matot, laiką buvo atsistūmęs į šoną, nes va šita zona visa buvo juoda. Tai mano ekranas iš tiesų buvo turbūt sumažėjęs iki kokių ne jau ne 13, o 12 colių. Žodžiu, dabar labai gerai. Nu, išsivaliau dar tašės dugną, nes jau buvo ne kažką pribirėję visko. Tai su Scotch Power Tape'u suklyvau. Dabar čia keliojant tai tikrai atlaikys, o namuose gal kažką patepliosiu su kokia sika. Silikonas gerai čia užtrauks, bet ir šiaip, kadangi mini taip, tai tas lietus krenta dažniausiai iš tos pusės, tai šita pusė visa sausa būna, tai čia dėl to taškelė, tai čia viskas turėtų būti okei. Užsikau dar į parduotuvę, norėjau kažko makaronų, bet kad nereikėtų pusę, o visą vienu ypu išsivirtai 350 gramų liutukų. Tai dozė bus gera. Nes galvoju, jeigu pirksiu pusę kilo, tai pusę nesuvalgysiu, o per dvi dalis valgyti, tai ir toje pusė čia maždar kiaušinių turiu. Tai nuo su sūriu, parmezanu, bus super. Energijos užkrauta, prieš rytoj. O rytoj keliausim į Hobitoną. Jo, rytoj turėčiau pasiekti Hobitoną. Šiaip nėra toli, 50 km nuo čianais. Ir bus tokia viena turbūt iš paskutinių vietų Žiedų valdovo filmo. Daug kas klausė dėl Hobitono kelionės pradžioje, nes iš tiesų netoli čia nais, tik tais rytų pakrantė, iš po truputį judėjau į žemyn Zelandiją. Ir Hobitonas buvo šalia, todėl daug kas klausė, o gal užsuksi. Ne, sakau, užsuksiu truputį vėliau, tai tas truputį vėliau dabar gaunasi, kad vos ne 4 mėnesiai nuo kelionės pradžios. Bet jo, bus darbo diena, kaip ir turėtų, manau, ten viskas dirbti. Ir jo, patirinėsim
Hobbitoną, kur buvo filmuota. Suksim pedalus iki 8000 km. Greitai. Tai bet. Einu gult, kompas dirba gerai, viskas gerai. Iki rytojaus. Čia, bičiuliai.